Sveiki, su jumis Eugenijus Pišinskis ir Medžių idėjos. Dabar mes su jumis naujam objekte, Semiliškiai. Vienu žodžiu, pakankamai toli nuo Vilniaus jau kaip ir, bet atvežėm viską, ko reikia. Nupirkom. Klientas padarė kitais rangovais pamatus. Sakysim, atvirai, pamatai šį kartą pakankamai buvo nelygus. Daug išnaudojom papildomų juostų hidroizoliacijas. Aš galiu pabandyti suskaičiuoti. 1, 2, 3, 4, 5, 5 sluoksniai. Ir dar pratepėm visą tai, kad nebūtų plyšių su bituminė hidroizoliacija, skista, tokia speciali. Gaunasi, kad laviravom, nes buvo daug nubėgimų, daug nelygumų. Įstrižai gaudėm. Nebuvo labai paprasta, nes yra trys laiptai. Vienas, antras, vat, trečias. Trys gaunasi tokie laiptukai. Ir tie laiptukai yra ne vienam negi lygyje. Šį čia vienas laiptas, o jau čia kitas laiptas. Gaunasi jie netgi, o šį čia vienas laiptas, o tarkim, o čia kitas laiptas. Ir tu jau nesugausi įstrižainis, tai statėm čia specialiai taškus. Ir su lazeriu buvo gaudoma įstrižainė. Tokiu būdu sugavom įstrižainės. Tai čia, aišku, dėka vyrų. Ir pradėjo dabar daryti jau konstruktyvą. Aišku, lentos gražios, brangios, obliota, graduota, C24 mediena. Tikrai labai kokybiška, galite vat, pasižiūrėti. Visi su antspaudais viskas, bet tas antspaudas, aišku, ne apie ką, jeigu jinai yra negera. O jinai lygi, graži, sausa. Vot, tai dabar vat, šie darbukai bus gaminamas toks namukas, jis nėra didelis, bus toks, kaip čia pasakyti, kaip tinhauso principu, bet ir loftas kartu. Vat čia vat bus labai graži erdvė, matot, ten toliau geras gražus ežeras. Vat, tai rodysim jums visus procesus, dabar šiai dienai, kaip matot, yra hidroizoliuota, fundamentas, pamatai ir pradėtas statyti karkasas, konstruktyvas. Čia bus įdomus labai konstruktyvas. Tokio konstruktyvo dar nesat matę, nes bus paslėpti lotakai. Aišku, čia labai daug ko nenustebinsi, bet vat, su tais paslėptais lotakais labai daug kas turėjo niuansų, sakysim, galima sakyti vadinti tą žodžią problemą, bet sakysim, dėl tam tikrų nežinojimo niuansų. Tai mes parodysim, kaip mes gaminam tos latakus, kaip mes juos slėpsim, izoliuosim ir taip toliau. Čia bus dvigubas konstruktyvas, bus 20 plus 15. Tai pakankamai storas sienos. Jo, ir įdomus stogas. Tai vienu žodžiu, tas stogas bus irgi medinis. Iš pradžių, aišku, bus speciali skarda, o paskui bus dar grybistojama ant viršaus ir dar bus iš viršaus virš skardos dar mediena. Tai bendrai matysis, kad iš išorės visa apdaila medinė ir visas stogas medinis. Taip toks vizualas. Ir bus paslėptas visai lotakas, nesimatys, kur nubėga vanduo. Ir yra padarytas jau drenažas, drenažo išėjimas. Čia parodysiu toj, vat matot, drenažo išėjimas. Čia daug tų vamžių, kad subėgtų vanduo į kitur, bet nestovėtų, nes čia yra kalnas. Šį čia vat yra kalnas, ir kad tas kalnas neprivarytų čia ir nebūtų daug labai vandens, tai yra padaromas toks drenažas. Ir čia irgi toliau irgi padarytas kalnas, tai visas drenažas suvestas į ten. Jo, tai šiai dienai
pradėti darbai. Kiek laiko jie dabar truko? Nu, vat, 2 dienas buvo hidroizoliacija vieną dieną ir 2 dienas dar buvo pirmą vyją. Tai vat, nes buvo sunku pakankamai pagauti. Tai pirmą 2 gubą vyją skaityk. O, tai dabar jau eina konstruktyvas. Tai konstruktyvui, tai, sakysim, skubėk neskubėjęs, tai reikėtų kokios savaitės normaliai, gražiai viską padaryti. Net 2 žmonės dirba ir per savaitę tikrai tas namukas jau bus visas vizualas matysis. Jo, tai tiek. Stebėkit mus, pasirašykit mūsų Patreoną, ten yra viskas parodoma 4 valandas serija apie Tinhaus statybą. Galėsit prisiregistruoti ir pamatyti, kaip viskas yra statoma ir patiems be problemų padaryti tokį gražų jūsų svajonį namuką. Tai su jumis buvo Eugenijus Pišinskis ir Medžio idėjos. Sėkmės jums. Iki.